pagerėja, ne? Ta turi problemą, būtų cholesterolis darant. Sienas, kada darai, tai yra, reikia išsipjauti būtų cholesterolį, jeigu gipsinės statai iki pat betono supjauti, tada garso kaip neperdavo. Kaip suprast, įpjaut? Jo. Reikia įpjaudinėt? Sakykim, būtų cholesterolį, štai yra 5 cm. Tai išsipjauni, jeigu montuoji gipso sieną, tai tvirtini tiesiai prie betono. Reiškia, siena turi būti neprisiglaudus, o iki betono, kad nepersiduotų bangos. Taip, garsas nepersiduotų. Nes jis turi skambėsi, va tokį.